pirmą dieną jie pasitiko, mus laukė labai, apsikabino visi. O antrą dieną, nu, mes daug kalbėjom, tai gal vaikam buvo šiek tiek sunku, nes reikėjo sukoncentruoti labai dėmesį. Bet vėliau, jau kai prasidėjo darbai, nu, tai, nu, super, nu, jie supranta, kad jie savo daro. Ir kažkaip tada jie labai taip nori dažyti, nori viską daryti, nori kalt, nori šlifuoti lentas, žodžiu, jaučiasi toks iš jų irgi noras ir palaikymas ir supranta, kad čia, kad visi mes kartu tai darom ir dėl bendro gėrio. Mes čia veikiam, statom palapinę, statom vartus, dabar ten statysim judantį tiltą. Labiausiai tai gal patiko rytiniai tokie susitikimai, kai čia prieš 10 valandą zuja ratus aplinkui ir laukia kažkokių užduočių. Iš pradžių darėm mankštą, paskui važiavo į ją lentų, dėjom prie tvoros, paskui trynėm jas, kad būtų švelnios, kad pašmūninti varyt. Dabar darysim ten, kur reikia eiti va taip, apirmin atgal. Bus tinklelis prie jo pridėtas. Mes jam parodėm, kaip viską, kaip darbo procesas yra koordinuojamas ir vystomas, tai jie žadėjo ir toliau čia tą miestelį gerinti ir keisti kažką. Tai dabar padarom tai, ką spėjom, o paskui jie patys žadėjo dar tobulinti toliau kitas erdves.